Labas! Ar jau susitvarkei kambarį? Jei taip, ramiai gali žiūrėti laidelę. O jei pasibaigus, komentaruose būtinai parašyk, kur mes su Kakemake keliavome šiandien ir ką naujo išmokai tu. Lekiam! O, šitas, taip. Koks čia dar? Koks gražus šitas, taip. Kakemake, labas! Ir vėl tu su planšete. Greit, judam į lauką. Pavasaris, puikus oras. Palauk, Einam pažaisim. Ne, Nykštuk, aš dabar negaliu. Aš užsijėmusi. Aš tėčiai padedu. Ir ką tu jam čia padėti? Sąskaitas pildai už jį. Ką, ne? Mano tėtis sugalvojo pirkti naują automobilį. Ir jisai šiandien visą dieną žiūrėjo internete skelbimus. Ir man buvo labai įdomu. Tai sako, tai tu man gali padėti išrinkti. Tai va, aš ir dabar renku. Va, žiūrėk, kokius gražius išrinkau. Va, palauk, čia buvo. Va šitas raudonas, koks gražus. Ir palauk dar kličiukai. Va šitas geltonas irgi labai gražus. Taip. Kristų gražesnį. Tai tu pagal spalvas renki? Aha. Kakemake, žinai, yra daug automobilių. Va, pavyzdžiui, va šitas yra elektromobilis. Kas toks? Elektromobilis. Elektromobilis? Taip. Nežinau tokio. Nežinai? Ne. Tai va, labai geras automobilis, žinok. O tai ką, jisai pakrauti kaip telefoną ir važiuojat? Tai panašiai, tik tai, kad kroviklis didesnis, bet jisai labai geras automobilis. Ir mažiau gamtai kenkia, va, mažiau teršalų ten išmeta, taip. Tai palauk, tai tu ką nors iš vis apie automobilius dar išmanai be spalvos? Kuris gražesnis? Keliaujam, Kakemake, palik tą. Bet palauk, aš pažadėjau tėčiai padėti išsirinkti. Tai keliaujam, aš tau parodysiu, turi daug išmanyti apie automobilius, kad galėtum tėčiui padėti. Mes tą planšetę dabar bus viskas tau aiškiau. Teisingai, nepamirškime išjungti šviesos. Tai kur mes atsiradom, Nykštuk? Nykštuk, tu ne ten pataikiai. Ne motociklo reikia mano tėčiui, automobilio. Ramiai, Kakemake, einam, mano bičiulis tenai. Einam, pašnekėsim ten apie automobilius. Štai, va, mano bičiulis Martynas, sveiki. Labas, Nykštuk. Labas. Labas, Kakemake. Tai mes ieškome Kakemake, tai yra Kakemake tėčiui. Mano tėčiui? Taip, automobilio. Ir mama, taip. Ir norėjome paklausti, į kokius techninius duomenis reikia atkreipti dėmesį renkantis automobilį? Nes aš tai rinkausi pagal spalvą. Aš galvojau, kad kokia gražesnė, tai tokia ir išsirinkti. Na, tarkim, jeigu raudona gražesnė, man labai patinka raudonas automobilis, tai jisai gražiausias, bet Nykštukas sako, kad neužtenka pagal spalvą. Bet taip, Martynai, mes žinom, kad spalvos neužtenka, taip? Renkantis automobilį visų pirma reiktų įsivertinti dydį, šeimos dydį. Ar reikia didesnio automobilio, mažesnio automobilio? 3. Ar yra brolis sesutė, ar reikia vežimėlį vežtis kartu, ar nereikia? Tai dydis yra iš tikrųjų pakankamai svarbus kriterijus. Va. Tą pirmą reiktų atkreipti dėmesį. Taip, didelė ar maža? Gerai, po to? Didelė ar maža. Tada, kur daugiau važiuoji? Ar mieste, ar į kaimą dažniau važiuoji, ar toliau, ar arčiau? Jeigu toliau važiuoji, tai tada galima rinktis benzinu arba dyzelinu varomą automobilį. Jeigu mieste, tada labai populiarėja elektromobiliai arba hibridiniai automobiliai. Kas tas hibridinis yra dalykas? Hibridinis automobilis tai yra 2 variklius turintis automobilis. Tai jis turi ir elektra varomą variklį, ir benzinu arba Tai jis labai dyzelinu. didelis tikriausiai, jeigu 2 varikliai, ne? Yra 2 varikliai, tai automobilis pats gali būti ir nedidelis. Ne? Tie varikliukai gali būti sumontuoti tarpusavį, kad jūs net nepajausit skirtumo. Ar vienas, ar 2. O tai sakykit, tai tie hibridiniai, tai čia kaip kokie robotai gal? Nes mes buvom su robotai susipažinti, tai jie irgi tokie elektriniai ir jie patys kažką moka daryti, tai gal ir mašinas kažką, tos hibridinės, aš nežinau, kaip robotai kažką pačias moka daryti. Ten ir pat gal moka, arba aš nežinau, ką gali dar pats automobilis mokėti Nykštuk. Gal jis kažką mokėti pats? Nežinau aš. Šiaip hibridiniai automobiliai yra tik tais skirstomi pagal variklių tipą. Bet šiuolaikiniai automobiliai gali patys daryti pakankamai nemažai dalykų. Kaip robotai? Kaip robotai. O, geras, ką jie moka? Jie gali patys vairuoti,
patys sustabdyti automobilį. Vairuoti? Išvažiuoti iš parkingo vietos gali. Taip pat įjungti šviesas, kai temsta, arba kai lyja, įjungti valytuvus. Geras. O tai mums tai nebereikės vairuoti tada? Žinot, ateities kol kas niekas nežinom, bet šiuo metu, norint vairuoti automobilį, reikia išlaikyti vairavimo teisės. O tam, kad jas išlaikyti, reikia išmokti kelių eismo taisyklės ir išmokti valdyti. Ir turėti 18 metų. Taip, tai tau dar toli. Tai ačiū labai, Martynai. Ačiū, Mikštuk. Ačiū, Kaki. Ačiū labai, būtinai viską tėčiui papasakosiu. Taip, ir mes dabar keliaujam apsižiūrėti, koks čia dydis, kokie čia techniniai duomenys. Einam labai ačiū ir iki pasimatymo. Einam, va šitą tikrai labai patiko. Einam. Kaip jūs čia galite, va šitą? Čia, man atrodo, yra elektrinis. Elektrinis? Taip. Labai geras spalva, taip. Kelias tampa trumpas, kaip patogus transportas. Per raidelę veža mus abu, tikslą pasieksim norimu laiku. Neskubėkim, juk ir taip smagu. Pilka, raudona ar juoda, girdėjau geltoną greitą, ruda dangaus spalvos žydra, kuri gražiausia tau yra automobilio spalva. Kakė makė diržą užsisek, mašinos juda nejukai, visokių dydžių būna, netgi milžinai. Kelias tampa trumpas, kaip patogus transportas. Per raidelę veža mus abu, tikslą pasieksim norimu laiku. Neskubėkim, juk ir taip smagu. Kelias tampa trumpas, kaip patogus transportas. Per raidelę veža mus abu, tikslą pasieksim norimu laiku. Neskubėkim, juk ir taip smagu. Kakė makė diržą užsisek, mašinos juda nejukai, visokių dydžių būna, netgi milžinai. Kelias tampa trumpas, kaip patogus transportas. Per raidelę veža mus abu, tikslą pasieksim norimu laiku. Neskubėkim, juk ir taip smagu. Laidą pristato spektaklis Kakė makė ir atversta knyga. Laidą pristato spektaklis Kakė makė ir atversta knyga. Kakė makė? Ką? Žinai, aš pagalvojau, kodėlgi mums nepasigaminus patiems tikrų automobilių. Automobilį? Taip, ne šiaip su kokį nors, bet lenktyninį bolidą. Kaip noriu. Va, žiūrėk, Pagaminam. mums reikės tokio kartono lapo, gražiai nukerpam, va, lygiai, čia bus kėbulas. Dabar mums reikės ratų, kuriuos pasigaminsime iš dangtelių nuo vandens šitų 5 litrinių butelių. Aha. Čia aš, kad būtų jau paprasčiau ir saugiau tau, pradūriau skylutę kiekviename iš šitų dangtelių ir į tą skylutę veriame tokį va medinį pagaliuką. Va, laikosi, matuojam. O, čia tiks labai gerai. Tada, kad ratai gerai suktųsi, mums reikės čianais šiaudelio. Mes jį irgi truputėlį patrumpinsim. Taip, čia. Aha. Gerai, atsargiai pirštukus. Tu atsargiai. O. Ir čia priklijuosime su lipnia juosta. Ir dabar per šiaudelį, į šiaudelį įveriam šitą pagaliuką. Ir matai, kas bus?
ratai laikysis. Ratą užsidėsim. Ir jie suktis galės. Taip. Taip. Jis iš vis jokios žalos gamtai nedaro, šitas automobilis. O dabar mums reikia priklijuoti vieną balioną prie šiaudelio. Taip. Per čia ir pripūsim, per čia oras ir išeis. Mūsų bolidas jau pagamintas, dabar užvesime variklį ir stebėsim, kaip jis važiuoja. Gerai. Matai? Aš irgi tokia noriu. Gerai, darom ir tau tokį. O tada darysim lenktynės, gerai? Darysim lenktynės, bet prieš tai bus patikrinimas tavo žinių, ar viską šiandien gerai įsiminį. Bus auto viktorina. Gerai. Pirmą pasikaminam, tada viktoriną ir tada lenktynės. Gerai. Labas vakaras, televizijos žiūrovai. Labas vakaras, Katė Makė. Labas vakaras. Sveikinu atvykus į Netvarkos nykštuko auto viktoriną. Jums tradiciškai bus užduodami 3 klausimai, į kuriuos jums reikės pateikti teisingą atsakymą. Pirmasis klausimas. Kaip vadinamas elektra varomas automobilis? Variantas A – elektromobilis, variantas B – elektrovežimas, variantas C – elektromašina. Šitas lengvas. A variantas – elektromobilis. Bravo! Sveikinu, Katė Makė! Šaunuolė! Įveikėte pirmąjį klausimą, jums skiriamas 1 taškas. O dabar dėmesio, antrasis klausimas. Kuri transporto priemonė mažiausiai kenksminga aplinkai? Variantas A – autobusas, variantas B – dviratis, variantas C – automobilis. Tai variantas B – dviratis. Teisingai, Katė Makė! Šaunuolė, aplodismentai! Ar pavyks Katei Makei iškovoti 3 tašką? Sužinosime netrukus. Trečiasis klausimas. Nuo kokio amžiaus galima vairuoti automobilį? Variantas A – nuo 5 metų, variantas B – 11 metų ir variantas C – 18 metų. Ten sakė labai daug metų. Nuo 18 metų. Teisingas atsakymas! Sveikinu Jūs, Katė Makė! Ir dabar Jūs su 3 taškais keliaujate į lenktynės mūsų pasigamintais bolidais. Tik nepamiršk atsisveikinti su vaikais. Tikrai. Iki vaikai. Ate vaikai. Ar jau visas Katės Makės laideles peržiūrėjai? Būtinai paspausk mygtuką apačioje, prenumeruok mūsų kanalą ir nepraleisk naujų laidelių.